paskaitysiu sąrašą, kurį pasidarėme. Ką mes vešime genčiai dovanų ir ko mums reikia apskritai. Taip, turgus, tabako, vietiniai tumbako, moskitų tinklai, botai, saldainiai, čiulpinukai, visi jos mėgsta, vaikai, moteris, suaugę. Man reikia prožektorius ant galvos, headlight. Tada reikia mums onion, potato, tomato, beans, chili, rice, water, cooking oil, tea, sugar, gula, gula is sugar, vietinė kalba, masako, ketchup, garam ir žieptuvėlė. Žieptuvėlė, ai, dar žvakių reikia nupirkti, sako jie aliejų degina su medvilnės matas. Tai va, toks sąrašiukas. Tokį sąrašiuką šiandien pildom. Ura! Lituania yra Amerika. Tai kaip? Pamatė savo. Kištą agurką savo. Labai intensyvus turgus, daug visko čia vyksta. Visi viską pardavinėja. Man labai kalbų žmonės šypsos. Tokia malonė nusiteikia. Galima jas ir fotografuoti, ir filmuoti. Nieks nieko. Oh.
Žinokit, čia yra chili rojus. Čia yra chili rojus ir čia yra ghost chili. Ghost chili, jai. Tai čia kaip yra antra vieta po naga chili. Jo? Ghost chili. Cabe setan. Čia tokių kokių nori čia. Indonesian cabe setan. Cabe setan. Cabe. Cabe setan. Cabe. Ya, ghost chili. Cabe ghost chili. Ya, cabe setan. Oh, wow, tokie žuvė. Wow. Very good, very good. Delicious. Ikan. Good soup. Tuna. Soup, masudada. Oh. Kalmarai, krevetės, kuo tik nori. Hello. Hello. How are you? How are you? You like ikan? Yes. I like. What's your name? Giedrius. Huh? Giedrius. Giedrius. Lithuania. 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 What's your name? What's your name? Love. Your name? And Johnny F. Kanar. Johnny F. Kanar. Yeah. Nice to meet you, Johnny. Yeah. And this is ikan. Thank you very much. Yeah, this is very good. And fish, ikan kecil-kecil. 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 Good, guess, good, very good. Sugar, palm sugar? No. From what? Sucrose. Tai toks vat cukrus čia. Tai banana? Čia vana banana kai yra. Ir nėra visai. Dime banana. Banana gida. Banana karalienė. Ja. Nu, tai gerytas turguje. Apsiperkam, apsiperkam dovanų. Tabakas. Džiava. Tabak from Džiava. Maybe it's better this? Visokio tabakas. Vyniojam. From Sumatra. It's very much. From Sumatra. From Sumatra. From Sumatra tobacco. Wow. This from the tree with the sun. Nipa. From Lipa? Nipa, this name Nipa. To roll tobacco. Roll tobacco. Tobacco rolling. Okay. Girl. You mean that with tobacco with this one? Oh. I don't know what it is. This? Uh-huh. You move this one. This rolling with him. Okay, good to smoke. Yeah, good to smoke with him. You put it in my hand. Tabakas kvepia super. Labai toksai geras, sodrus kvapas. Ne, aštrus. Na, kažkoks ten toks. Yes. Cheap price. Very nice. Cheap price. How much? This, big one, no? Yeah. No, this one is 70. 70 tūkstančių, tai čia yra apie 6 euro. 6 euro. Čia rūpysi ir išsikosi. Good tobacco? Strong? Strong? Hey.
Okay, man. Okay. Mr. Parker, drink.